Pasaulyje maždaug 350 milijonų žmonių serga cukriniu diabetu. Nekyla abejonės, kad esame prie cukraligės epidemijos slenksčio. Šiuo metu vienas iš 3 dolerių skiriamas sveikatos draudimui išleidžiamas žmonėms sergantiems diabetu. Vienas iš 10 dolerių skiriamas sveikatos priežiūrai išleidžiamas žmonėms sergantiems diabetu. Nekyla abejonės, jog yra didelė problema. Koks yra konkretus ryšys tarp dietos ir cukrinio diabeto? Nesivelsiu šią temą. Apie dietas taip. Esu kipas režisierius iš San Francisco ir noriu prisipažinti. Esu sveikstantis hipochondrikas. Kaip ir pas daugumą iš mūsų, mano šeimos yra sergančių cukralige, širdies ligomis ir vėžiu. Pirmasis širdies smūgis tėtį ištiko, kai jam buvo 49, ir antrasis 50. Senelis mirė jaunas dėl diabeto komplikacijų. Tada senelis ir močiutė mirė nuo vėžio. Visada paranojiškai bijojau, kad irgi susirgsiu viena iš ligų. Kaip ir kiekvienam geram hipochondrikui, internetinė svetainė pasitikinti ligų simptomus buvo svarbi. Net paauglystėje kasdien gerdavau aspiriną. Skaičiau visas naujausias savidiagnostikos knygas, vartojau visus įmanomus polivitaminus ir buvau apsėstas gyvybinių funkcijų. Vengdamas ligų vadovavausi visomis sveikatos organizacijų rekomendacijomis. Reguliariai sportavau, nerūkiau, negėriau gazuotų gėrimų, pakankamai mėgau, vengiau streso ir užaugau galvodamas, kad sveikai maitinsiuosi, kol... Šį rytą Pasaulinė sveikatos organizacija apdorotą mėsą tokia kaip rūkyta kiaulieną ir dešrelės priskiria prie kancerogeninių produktų tiesiogiai žmonėms sukeliančių vėžį. Apdorotą mėsą tiesiogiai susijusi su padidėjusia rizika susirgti vėžiu. Dešrainiai rūkyta mėsa pavojingi kaip cigaretės. Pasaulinė sveikatos organizacija atliko daugiau nei 800 tyrimų 10 skirtingų šalių ir surado tiesioginį ryšį tarp apdorotos mėsos ir vėžio. Vienas tokios mėsos patiekalas per dieną 18% padidina tikimybę susirgti gaubtinės ir tiesiosios žarnos vėžiu. Nenumaniau, kad valgome vėžį sukeliančius produktus. Bet niekada ir nesijaučiau, kad valgyčiau daug apdorotos mėsos, kol nesupratau, kad dėl apdorotos mėsos priskiriami dešrainiai, kiauliena, saliamis, kumpis, dešra, šaldyti produktai, užkandžiai. Beveik viskas, ką valgiau augdamas. Pasaulinė sveikatos organizacija apdorotą mėsą klasifikuoja kaip pirmos grupės kancerogeną. Taip pat ši grupė skiriama cigaretės, asbestas ir plutonis. O raudona mėsa priskiriama antrai kancerogenų grupei. Ar tai reiškia, kad visą vaikystę prarūkiau? Jei apdorotą mėsą vertiname kaip ir cigaretes, tai kaip galima leisti vaikams taip maitintis? Maniau, kad tai yra nauja informacija, bet dauguma šių tyrimų atliekama jau 50 metų. Negalėjau patikėti, kad visą gyvenimą valgiau apdorotą mėsą ir tik dabar sužinojau, kokie pavojingi šie produktai. Kodėl negirdėjau nieko apie tai iš Amerikos vėžio draugijos, kurie yra didžiausia vėžio organizacija? Kai apsilankiau jų tinklapyje, buvau šokiruotas, nes neradau jokios informacijos apie tai. Bet tai dar labiau šokiravo, kad valgyk sveikai skiltis skatina valgyti pirmąjį grupį priklausančius kancerogenus. Pavyzdžiui, ir kitą kumpį ir konservuotą mėsą. Ir tai buvo po to, kai Pasaulinė sveikatos organizacija peržiūrė daugiau nei 800 tyrimų, nebijotinai apdorotą mėsą siejančius vėžių. Dėkuoju už skambutį, čia Amerikos vėžio draugija, su Semas vėžio informacijos specialistas. Kuo galiu padėti? Sveiki, skambinu, norėdama sužinoti, kodėl tinklapyje žmonėms valgyti liepėte apdorotą mėsą, kurią Pasaulinio sveikatos organizacija skiria prie pirmos grupės kancerogenų, kuri priskiriama tai pačiai grupiai kaip ir cigaretės, asbestas ir plutonis. Tai būtų tas pats, kaip plaučių ligų asociacija savo tinklapyje mokytų susisukti cigaretę. Ar tai ne tas pats? Na, prašysiu minutę luktelti nes. Jis nesugebėjo atsakyti į mano klausimus ir pasakė, kad kažkas su manim susisieks. Visada nerimavau dėl vėžių, nes abu seneliai nuo jo mirė. Svarstau, ar viskas būtų buvę taip, jei jie būtų žinoję ryšį tarp mitybos ir šios lygos. Jungtinėse valstijose vienas iš 4 mirčių – vėžys. Puiku, Amerikos vėžio draugija sutiko šią savaitę duoti interviu. Taigi, nuėjome tam pakalbėti. Ir apie interviu ir apsauga sakė, kad nėra numatyto jokio interviu. Taigi paskambinu ir vakar paaiškėjo, kad po to, kai pasakiau, jog interviu bus apie mitybos ir vėžio santykį, interviu nebus duodamas.
Po keletų elektroninių laiškų ji atsisakė duoti interviu apie mitybą ir vėžį. Iš vis nustojo atsakinėti. Kodėl Amerikos vėžio draugijos atstovė nenori apie tai kalbėti? Visgi man pavyko susisiekti su augančiu gydytojų judėjimu, kurie pasiruošė kalbėti apie šį ryšį standartinės amerikietiškos dietos ir ligos ir ne tik apie vėžį. Suvėl su savo mėlynu furgonu, išriedėjau kelią. Du trečdaliai suaugusių turi viršsvorio arba mes laukiame į šalį ateinančios, sekinančios ligos epidemijos. Nėra jokio būdo sustabdyti dabartinio mūsų gyvenimo būdo ir mitybos įpročio, kad neprasidėtų epidemija. Diabetas, artritas, širdies ligos, demencija, nutukimas, vėžys yra maždaug 70% visų mirčių priežastis. Visi duomenys rodo, kad 70% mirčių ir sergamumo yra plačiai susiję su gyvenimo būdu. Jungtinėse valstijose dauguma dešimtmečių jau turi riebalų sankaupų. Arterijose, kas yra pirmas iš ligos požymių, vedančių link širdies smūgio ar insulto? Čia Amerikoje dirbame su ligos modeliu. Dirbame gydydami sergančius žmonės. Nemėginame užkirsti kelio, lygai prieš ją atsirandant. Kai žvelgime į chroniškos ligos grėsmę, daugiau nieko nedarome, tik jaudinamės. Tiesą sakant, mitybos pasirinkimas yra koziris rūkymui, kai eina kalba apie riziką. Negalėčiau nusiųsti žinutę tyrinėtojams, kurie ieško diabeto ir užkulisio arterijų atsiradimo priežasčių, taip pat aukšto kraujospūdžio, nutukimo priežasčių. Pasakyčiau jiems atsakymą vienu žodžiu – maistas. Tai, ką amerikiečiai valgo. Šiandieną 2/3 amerikiečių turi viršsvorio. Akivaizdu, kad dėl mitybos. Per ateinančius 25 metus kas trečias amerikietis sirgs diabetu. Aš esu Maiklas Sabata. Esu iš Atlantos, Džordžijos ir dėja, prieš 10 metų man buvo diagnozuotas diabetas. O prieš 8 man buvo įdėti 2 stentai. Nežinau, kur eiti, nežinau, ką daryti. Tiesiog matai prieš akis galimybės ir nežinai, ką daryti. Geri vaistus, klausai gydytojų. O kardiologas sako, gerk šituos. Endokrinologas, gerk tuos. O tada tavo bendrosios praktikos gydytojas sako, tu nesupranti, kas čia vyksta. Tai ištvermės reikalaujantis dalykas. Ir kai kas, ko niekas nenori patirti. Tiesiog nenori. Valdžia ir spauda daugiausiai kaltina, kai per mažai sportuojam, vartojam per daug cukraus, kas ir sukelia diabetą. Bet norėjau pakalbėti su tikru ekspertu, kuris specializuojasi šioje srityje. Nuvykau pakalbėti su gydytoju, diabeto ekspertu ir tyrinėtoju. Kokį vaidmenį sukeliant diabetą atlieka cukrus? Tai varo man iš proto. Diabeto nesukelia ir niekada nesukelia mityba, kai vartojame daug angliavandenių. Ir tikrai ne cukrus. Diabetas sukelia mityba, dėl kurios į kraują patenka daug riebalų. Kalbu apie įprastą valgant mėsą mitybą. Galite apžiūrėti žmogaus kūno raumenų ląsteles ir pamatyti, kad jos sudarytos iš mažų riebalų dalelių, kurios ir sukelia atsparumą insulinui. Ką noriu pasakyti tai, kad cukrus, natūraliai gaunamas su maistu, negali patekti ląsteles, kur ir yra jo vieta. Kaupiasi kraujo ir tai yra diabetas. Niekada nesu daug girdėjęs, kad valgymas susijęs su diabeto grėsme. Mums visada buvo sakoma, kad tai sukelia cukrus. Visgi daktaras Gretas sako, kad tai yra tiesa. Visi mano, kad diabetas sukelia angliavandenį. Buvo atliktas didelis tyrimas, kuriame dalyvavo 500 000 žmonių. Buvo paneigtas angliavandenių vartojimo ir diabeto ryšys. Kitai žodžiais tariant, žmonės valgė mėsą, kaip tik mažiau sirgo diabetu, bet mėsa buvo stipriai susijusi. Minutėlę pagalvokit, krakmolas angliavandenį jums yra naudinga. Jie mums nekenkia. Mintis, kad dėl angliavandenio turėjote, yra visiškai absurdiška. Dėl angliavandenio negalite sustorėti. Savo raumenyse ir kepenyse turime vietos angliavandeniams dar vadinamiems glikonenu. Taigi, ką valgome angliavandenius arba juos kaupime, na, o dabar valgite riebalus, kurie keliauja tiesiai į kūną. Jūsų kūnas negali tų angliavandenių paversti riebalais, nebent sunaudojate tikrai per daug kalorijų. Trumpai tariant, tai mirties bausmė. Jums kyla daug didesnė grėsmė susirgti vėžiu ir beveik visiškai tikėtina, kad susirgsit. Niekas nenori daryti gėdos ir visi norime gyventi gerai, bet tas noris jaustas gerai nuvedė mus prie ligų. Ir tai didelė problema. Nainu į ligoninę ir apsidairau. Matau žmonės, kuriems atliekama dializė visus tuos metus ir beveik visas jų ligas sukelia tai, ką jie valgo. Pavyzdžiui, jeigu suvalgo sausainį, jis įtaiso jumise, kaip koks trojos arklys, o sausainyje esantis didelis kiekis sviesto. Būtent ir priverčiau storėti. Ši dalis ir veda link diabeto. Esmė riebalai, o ne cukrus. Nesakau, kad cukrus yra sveika. Jame nėra maistinių medžiagų, turi daug kalorijų, bet kai vartoji cukrų, jis suveikia ne iš karto.
Kai vartojate cukrų, jis kraujyje formuojasi kaip plokštelės. Kai vartojate cukrų, jūsų kūnas daugumą visą tai sugeria, kaip glikogeną, arba sudegina. Taigi šitas susitelkimas ties cukrumi nukreipia dėmesį nuo mėsos, pieno produktų, kiaušinių, kiaulienos, kalakutienos ir vištienos. Žmonės privalo suprasti. Jei vaikas susirgs diabetu, jo gyvenimo trukmė sutrumpės 19 metų. Kalbame apie gyvybę ir mirtį. Supratau, kad mityba ir lygos yra susijusios, nei kada nors daug maniau. Pasijutau, tarsi ši informacija buvo slepiama. Dorota mėsa sukelia vėžį. Cukrus nesukelia diabeto. Abejau tuo, ką gydytojai sako. Taigi atlikau savo tyrimą. Harvardo tyrėjai įsigilino į 9 daug žadančius pasakymus apie kasdien valgomą apdorotą mėsą, padidinančią diabeto riziką 50%. Ryšys tarp valgomos mėsos ir diabeto grėsmės tapo nepaneigiama. Bet kai prisijungiau prie pagrindinės diabeto organizacijos tinklapio Amerikos diabeto asociacijos, ne tik, kad ten nebuvo šios informacijos pateiktos aiškiai, bet pateikiami receptai, kaip paruošti raudoną ar apdorotą mėsą. Sveikos gyvensenos receptai. Siūlo krevetes, įviniotas ir rūkytą kiaulieną. Kur sveikata? Gerai, siunčiu elektroninį laišką Amerikos su diabeto ir pažiūrėsim, ką sakys. Kad ir koks diabetas yra žalingas, prie širdies lygas jis nublanksta. Daugiau nei 17 milijonų žmonių kasmet miršta nuo širdies ir kraujagyslių lygų, taigi pagrindinė mirties priežastis pasaulyje. Beveik kas trečias žmogus mirs nuo šių lygų. Žmonių mirusių nuo širdies ir kraujagyslių lygų skaičius lygus 4 keleivinių lėktuvų sudužimui kiekvieną valandą, kiekvieną dieną, kiekvienais metais. Aš Eimė Resnik, esu iš Swampscono, Massachusetts, šiek tiek šiaurė nuo Bostono. Neseniai buvau pas gydytoją dėl astmos, nes man buvo sunku kvėpuoti. Ir kol buvau ten, man padarė kraujo tyrimą. Vienas iš tyrimų buvo dėl C-reaktyviojo proteino. Ir diagramoje santykis buvo vienas iš trijų. Vienas reiškia žemą širdies smūgio tikimybę, 3 didelę. O mano rezultatas buvo 10,82. Ką tai reiškia? Reiškia, kad esu pakeliui link širdies smūgio. O jį dar pasakė, tikriausiai per ateinančias 30 dienų. 30? 30. Jei ir toliau taip gyvensiu. Geriu šios dėl savo širdies artimijos. Šios nuo skausmo, oksikodoną nuo skausmo ir lorazepamą nuo streso. Ciklobrezanpaną raumenų atpalaidavimui. Taip pat geriu Topmaxą ir Prozaką. Ir dar naudoju kvėpavimo aparatą. O mano astma per paskutinius metus labai pablogėjo. Dabar jį naudoju jau ir dieną. Esu pavargusi, kaip prabandu ir visą likusią dieną. Nusnūstu, esu tokia pavargusi, negaliu kvėpuoti. Ir žinau, jog dėl sveikatos turiu kažką keisti. Kitaip nebūsiu čia su savo šeima. Kai kalbame apie širdies ligą, sakyčiau, kad alkoholio vaidmuo yra gana mažas. Cukraus vaidmuo taip pat labai mažas. Rūkimas turi daug reikšmės, bet gera žinia ta, kad dauguma žmonių metė arba iš vis nerūkė. Bėda su gyvūnų mėsos valgymo. Širdies ligom tai yra didelė reikšmė ir tai plinta. Visas tos brangios vizualizacijos, procedūros, šuntai, medikamentai, kurių nei vienas neturi priežastinio ryšio su lyga, taigi miršti su visiškai gerybinė, plačiai išplitusia lyga, kuri niekada nebuvo tinkamai gydoma. Kai valgoma mėsą su jie esančiais toksinais, po keletą minučių į mūsų organizmą patenka toks didelis kiekis, dėl kurio praktiškai paralyžuojamos mūsų arterijos. Taigi arterijos sukietėja, o jų galimybė atsipalaiduoti sumažėja. Kalba eina apie dešimtmečius tokios mitybos, kuri padaro žalą. Kalbam būtent apie tą momentą, kai per keletą minučių tai patenka į jūsų burną. Daugumai žmonių diagnozuojama Alzheimerio liga. Kai tai visa nėra Alzheimeris. Didžioji dauguma žmonių kenčiančių nuo to kenčia, nes mažas kraujagyslės smegenyse užkimšusios, o nervų ląstelėms nepakanka deguonies tiekimo su krauju. Ir spėkite, iš kur tas kraujas atkeliauja. Jei tos mažas kraujagyslės neša nuolatinį riebalų, cholesterolio ir ne tik jų srautą. Ir gana aišku, kad vėžio ir širdies bei kraujagyslių ligų atžvilgių gyvuliniai baltymai atlieka milžinišką vaidmenį. Ar vištiena geriau?
Klausimas, kas geriau, ar būti nušautam ar pakartam. Iš amerikiečių mitybos raciono tikrai pašalinčiau paukštieną. Tai yra kalakutiena ir vištiena. Jų nuostabi reklaminė kampanija įtikino žmonės, kad balta mėsa yra sveikesnė. Pagrindinis natrio šaltinis saugus amerikiečių mityboje yra vištiena. Tebūnėje jį paženklinta, bet vištoms suleidžiama sūraus vandens, manau, apie 800 mg natrio. Etokolcitai, aminai yra galinti susidaryti bet kokioje mėsoje ar keptoje ar virtoje. Iki šiol didžiausias to šaltinis yra vištiena. Nusintime tyrėjus į greito maisto ir šeimos restoranus. Ne tik, kad kiekvieno restorano maiste randame kancerogeno, bet radome kiekviename paimtame vištienos mėginį. Jei kažkas už šeimą apsipirko ir užsisako vištienos, niekad jiems nesako, kad ten ir nėra kancerogeno. Jei parduodate kancerogenų žmonėms, turėtumėte jūs apie tai įspėti. Amerikos vėžio draugija drąsina žmonės raudonai ir apdorotą mėsą pakeisti vištieną. Kodėl Amerikos vėžio draugija sako žmonėms pakeisti vieną kancerogeną kito? Kai Harvardo tyrimai parodė, kad vyras sergantis prostatos vėžiu suvalgydamas didelį kiekį vištienos 4 kartus padidina ligos progresavimo grėsmę. Pagrindinis cholesterolio šaltinis Amerikoje dėl savo turio yra vištiena. Vištos tampa kepta ar organinė vištiena, kuri turi beveik tiek pat cholesterolio, kiek jautina. Tai rodo, kad tai panašus kiekis, kaip ir kiaušiniuose. Niekada daug apie kiaušinius negalvojau, vertinau juos kaip įprastą produktą sveikai maitintis. Bet tada sužinojau, kad suvalgant tik vieną kiaušinį per dieną gali būti taip pat blogai, kaip surūkyti 5 cigaretes per dieną. Vištos kiaušinio tyrinėje yra didžiausia riebalų ir cholesterolio koncentracija. Su tokiu kiekiu energijos viščiukas gali bėgti 21 dieną. Tai gryni riebalai ir cholesterolis. Ir kai tai patenka į mūsų kraujotaką, tai aptraukia raudonasis ląsteles, kraujas tampa tankesnis ir klampesnis. Tai pakeičia mūsų hormonų lygį, pakelia cholesterolio lygį. Kiaušinių trynių valgyme nėra nieko sveiko. Bet maniau, kad cholesterolis nėra problema. Žinot, pasirodė tyrimai apie sočiuosius riebalus, kurie tai bando pateisinti. Tai yra pieno produktų pramonės kompanija. Pagrindinis sočiųjų riebalų šaltinis yra pieno produktai, o ne mėsa. 2008-aisiais pieno pramonininkai surengė pasaulinę parodą ir aiškiai parodė savo tikslą – neutralizuoti neigiamą pieno riebalų įvaizdį, naudojant stabilizatorius ir medicinos specialistus. Taigi, ką jie daro, finansuoja tyrimus, pagrindinis tyrimas, nacionalinė pieno tarnyba buvo apie sočiuosius riebalus. Panašiai ir kiaušinių pramonė remia tyrimus, klaidina vartotojus. Jiems aiškina, kad kiaušiniai neturi neigiamo poveikio. Tai tiesa tik tuo atveju, jei jie lygina su dešrele iš McDonald's. Taigi jie sako, kad kiaušinių valgymas taip pat blogai kaip ir pyragėlė su dešrele. Kai valgai tokius produktus kaip jautina, kepsnius, apdorotą mėsą, dešrainius, ne tik gaunate sočiųjų riebalų, bet taip pat ir papildomų toksinų, esančių maiste. Tokių kaip hemo, geležis, kancerogenai. Viskas daug sudėtingiau, ne tik sotieji riebalai. Jų strategija nėra padaryti produktus saugesniais, bet suklaidinti visuomenę, sukelti abejonės. Žinote, buvo garsi tabako pramonės atmintinė, buvo pavadinimai abejonė yra mūsų produktas. Jiems tik tą reikia pasakyti, jiems nereikia įtikinti, kad rūkimas sveika, tiesa? Jiems tik reikia paskleisti abejonę ir jie laimės. Na, jeigu yra pakankamai nesutarimų, žmonės tiesiog nuleidžia rankas ir nebežino, ką valgyti. Sutrikimas yra jų tikslas. Tikrai nemanau, kad žmonės galvoja, jog mityba nuveda prie širdies lygų. Jie tiesiog mano, kad tai paveldimumas. Tikrai nemanau, kad žmonės galvoja, jog jų mityba nuveda prie diabeto. Jie galvoja, kad jų tėvai sirgo, tai sirgs yra. Žinoma, apie vėžį taip negalvoja. Žmonės paveldi blogo gyvenimo būdo įpročius. Jie sąmoningai buvo su tam tikra įtaka, tai ir tai atsinešė iš vaikystės ir perdavė savo vaikam. Taip vystosi tos pačios ligos, kurioms prieš tai sirgo jų tėvai ir seneliai. Bet to galima išvengti. Net jei turite genetinį polinkį, tai nebūtinai reiškia, kad tai pasireikš. Tai, kas nulėmė, ar tai pasireikš ar ne, galbūt priklauso nuo epigenetinio šaltinio, nuo to, ką galite kontroliuoti, aplinkos faktorių, mitybos faktorių, gyvenimo būdo. Taigi galima pakeisti genų pasireiškimą. Auglių augimas slopinančių ir aktyvuojančių genų pasirinkimą, todėl ką valgome, ką dedame į savo kūnus. Taigi, jeigu ir turėsit blogą genetinį pagrindą, vis tiek su mityba galite tai pertvarkyti. Visada galvojau, kad kol būsiu jaunas, man bus širdies smūgis. Man buvo išaiškinta, kad tai yra paveldimumas, bet tikriausiai širdies smūgiai mažiau susiję, nei kad mėsos valgomas. Dėl to, kai įsijungė Amerikos širdžių asociacijos tinklapį širdžių sveikų receptų puslapį, negalėjau patikėti. Matęs daugybę receptų su jautina.
Tai buvo tas pats, kas ir Amerikos vėžio draugijoje, savo tinklapyje drąsinantį valgyti pirmosios grupės kancerogenus. Ar gaminote netikrą zuikį, kiaulienos nugarinę, kepsnius? Gal juokaujat? Toks meniu tai tarsi garantas žmonėms sulaukti iš smūgio. Jūsų tinklapyje pastebėjome sveikų receptų ir buvom sumišę, kodėl ten daugybė receptų. Kaip paruošti jautiną, taip pat receptų, kuriuose naudojami kiaušiniai, kai egzistuoja stiprus ryšys tarp jautinos raudonos mėsos ir širdies ligų. Tiesą sakant, nežinau, nes ne aš tai sprendžiu. Mano darbas netoks. Kitos organizacijos atstovas negalės atsakyti mano klausimus, pasakė, kad kas nors greito laiko su manim susisieks. Visgi pavyko pakalbėti su Amerikos kardiologijos koledžio prezidento daktaro Kimo. Amerikos kardiologijos koledžas jau turinti 47 tūkstančius narių, kurių skaičius didėja. Ir tikslas yra sumažinti širdies ligų skaičių ir pagerinti paciento gyvenimus. Ir jei pažvelgtumėte į vyro hipertenzijos, diabeto bei mirštamumo atvejus, tai jie iš tiesų sumažino. Ribotame gyvulinės kilmės produktus. O žuvis? Su žuvimis šiek tiek kitaip. Turite jaudintis dėl keturių dalykų, dėl polichroninių, bifenilito, gyvsidabrio, sočiųjų riebalų ir cholesterolio. O cholesterolis yra visur. Galite valgyti tuną, bus mažiau cholesterolio nei stikliniai pieno, arba lašišą ar tilapiją, kurios yra daugiau nei kiaulienos kepsnyje. Jei objektyviai vertinsit žuvį, tai suprasit, kad tai iš esmės yra gyvsidabrio kempinės. Ir dėl to daugelyje šalių jų įspėjama nevalgyti daugiau nei nustatytą normą tam tikros žuvies, nesuvartosit gyvsidabrio. Mažesnė žuvis suėda didesnė, kurią suėda dar didesnė, ir tie pesticidai, herbicidai išlieka žuvies mėsoje. O žuvis žmonės laiko sveika, kuri yra didelė žuvis. Tiesa ta, kad pesticidų ir herbicidų skaičius šių žuvų mėsoje yra šokiruojantis, taip pat estrogeno ir vėžį skatinančio. Jis sakys, ne, bet argi nesardinės ir mažesnės toksinų medžiagų koncentracija, lyginant su kitom. Jei mažiau toksinų medžiagų, tai dar nereiškia, kad yra sveikiau. Tai tiesiog netokia toksiška. Auginame žuvis, ne kur kas sveikesnė. Visi antibiotikai, kuriais jos yra maitinamos, čia yra panašios į tuos, kurios maitinamos ir vištidės. Šiuose žuvise yra visko, grybelinių infekcijų, bakterinių, dėl ko žuvim reikia duoti prieš grybelinių vaistų, kurie taip pat kaupiasi žuvies mėsoje. Visad žinau, kad tarša kenkia mūsų sveikatai, bet niekada nepagalvojau, kad aplinkos taršalai daro įtaką maistui. Dioksinai yra toksiškiausias žmogaus sukurtas chemikalas, kuris moksle yra žinomas kaip nuodas. Jie sukelia endometriozę, vėžį, endokrininius sutrikimus. Dauguma jų apie 93% patenka su mėsos ir pieno produktais, nes taip pat patenka į maisto grandinę. Taigi galite gyventi prie krematoriumo ir to kvėpuoti, bet jums prireiks 14 metų, kad įkvėptumėte tokią dioksino dozę, kurią karvės per kiekvieną dieną suėstų žolius kiekių išskiria per pieną, o tas dioksinas bus piene ir mėsoje. Ir bet kuris valgantis mėsos ir pieno produktus vartos tą dioksino kiekį. Taigi, kaip jis kopia į maisto grandinės viršum, dioksino pašalinti vyrai negali jokių būdų. Bet moteris turi du. Jie bus susiję su galėjimu turėti kūdikį. Vienas iš būdų, kai dioksinas per placentą perdodamas augančiam vaisiu, o kitas maitinant krūtim. Taigi, jei krūtimi maitinanti motina vartoja mėsos ir pieno produktus, tuomet didelė dalis, pavyzdžiui, gyvsidabrio ir dioksidų, kurios perdodama kūdikiui. Nešiosiams yra patariama vengti tam tikrų rūšių žuvies, bet kai visi kiti produktai gaunami iš gyvūnų, įsivaizduokite vaisiaus vystymuose, kai jam perdodami šie žalingi toksinai, sukeliantis lytinės anomalijas, raidos ir hormonų sutrikimus. Būtent svarbiausioje vaiko vystymosi stadijoje. Turėtume susimastyti, kai žmonės sako, ar nenori išgerti šiek tiek pieno? Nes laukiasi. Ar nenori suvalgyti šiek tiek žuvies? Kaip manote, kam reikalingi šie chemikalai? Visi toksinai gaunami iš aplinkos ir su gyvenu maistu patenka į audinius. O tada iš motinos, kuri būdama nėščia, valgo tos produktus. Deja, perduodama vaikui. Įskaitant antibiotikus, hormonus, steroidus esančius gyvūnų ėdale. Pardavimai skirti gyvūnai su ėdalu gauna daug genetiškai modifikuotų kukurūzų ir sojos, kuriuose apstu pesticidų. Polichrolito bifenai uždrausti nuo 70-ųjų, bet išsilaiko aplinkoje ir dioksinuose. Visi šie junginiai gali paveikti lytinius hormonus, padaryti žalos raidai.
Organinės jautienos, paukštienos, kiaulienos ar žuvies valgymas nepadės jums išvengti tokių medžiagų kaip gyvsidabris, dioksinai ar stroncis 90. Nes jie patenka į visų rūšių laukus ir vandens telkinius ir tikrai neaplenkia organinių laukų. Taigi šie teršalai patenka nepriklausomai nuo to, kaip gyvūnai yra auginami. Visada buvau susirūpinęs dėl galimo genetiškai modifikuoto pavojaus, bet kai sužinau, kad dauguma genetiškai modifikuotų dalykų suvartoja gyvuliai, ypač karvės. Tai, kas sužinojo apie bioakumuliaciją, privertė bijoti pieno produktų, ypač atsižvelgiant į tai, kiek per gyvenimą valgiau sūrio. Kai pagalvoju, tai sūris nuostabus produktas. Tai tikriausiai vienas iš tų produktų, laikomas sveiku ir kurį iš tikrųjų siūlau valgyti žmonėm, ar ne? Turite gyvūninės kilmės produktą, taigi turite biologinės kontracepcijos problemą. Turite stipriai apdorotą maisto produktą. Ir jis ne tik iš savęs turi daug sočiųjų riebalų, bet įdedate į daug druskos. Yra stiprus ryšys tarp pieno produkto ir autoimuninių ligų, ir tai gali pasireikšti, kaip ir didelė gleivių gamyba. Astmos paūmėjimas ir tai linkia vaikai, netgi saugusiai. Be to yra ryšys tarp pieno produktų išsėtinės sklerozės bei pirmojo tipo diabeto. O juk tai autoimuninės ligos, taip pat ir reumatinės problemos. Viršelis užaugo gerdamas karvės pieną. Taip jau yra. Žemėje nėra nei vieno vaiko ar saugusio, kuriam iš tiesų reikia karvės pieno, labiau nei žirafos ar pelės pieno. Daug žmonių pasaulyje netoleruoja laktozės. Tai normalus dalykas. Kad jį mėgtumėte, jeigu kūdikystėje buvote neaktuolus pienui. 73% Amerikos afrikiečių netoleruoja laktozės, 95% azijiečių, maždaug 70% indėnų ir maždaug 53% Amerikos ispanų. Mūsų valdžia drąsina Amerikos spalvotosius valgyti maistą, dėl kurio jie susirgs. Valdžia siūlo ir parduoda man afroamerikiečių produktus, kurie galiausiai mane susargdins. Kad iš to pasipelnytų pieno pramonės ūkininkai, o tai prilygsta institucionalizuotam rasizmui. Tai pienas rizikingas žmogus maistui. Kaip pediatras, kiekvieną dieną matau, kad vaikai kenčia nuo dalykų, kurie susiję su pieno produktais. Kenčia nuo egzemos, aknės, vidurių užkietėjimo, refliukso, geležies trūkumo. Proteinas esantis karvės piene labiausiai žaloja. Žmonės sako, kad nori produktų be baltymų, kad nebūtų jokio augimo hormonų. Bet pienas yra tas hormonų kupinas skystis, kuriame yra lytinių hormonų ir natūralių steroidų. Tokių kaip estrogenai, tiesą sakant, nesvarbu, ar tai paprastas ar organinis. Pienė be hormonų yra oksimoronų. Organiniai pieno produktai taip pat turi sočiųjų riebalų, cholesterolio ir galaktozės, kurių yra ir tradiciniam piene. Pieno produktai turi daug su kitų susijusių dalykų ir produktų, netokių kaip puliai. Ta prasme, net yra įstatymai nurodantis, kiek pulių gali būti piene, kad jį būtų galima pardavinėti. Maždaug 750 tūkstančių pulių lastelių, nesgi nenorėtumėte išgerti daug pulių, nes juk su grinais puliais žmonės tikrai nesusidorotų. Tiesą sakant, tai galėtumėt laikyti kaip su krešėjusiais karvės puliais. Bet man visada sako, kad pienas stiprina kaulus. Aš esu Džeinė Čepman ir visai neseniai man pagaliau buvo padaryta klubo ir nugaros rentonegrama. Nustatytas sunkus abipusis klubo osteoartritas. Ir tiesą sakant, susidariau dėl dviejų klubo keitimų. Nusitrynęs kaulas į kaulą. Mano būklė gąsdinanti. Laikausi už sienų, jei vaikštų namuose. Man liepia naudoti vaikštynę. Man tik 61. Būdamas tokio amžiaus, tikrai turėtume ne taip gyventi. Man vis dar sunku to patikėti. Tai viskas, kas liko. Mokslininkai studijavo vaikų kaulų vystymasi, kaulų lūžiams ir panašiems dalykams. Pieno vartojimas neteikia jokios apsaugos. Pienas nestiprina kaulų. Harvardo mokslininkai patikrino didelę. Vyresnių nei 18 metų moterų grupę gėrusios pieno nebuvo apsaugotas nuo kaulų lūžio. Taigi tai sena mintis, kad pienas kažkaip padės sustiprinti kaulus ir apsaugos vėliau gyvenime. Mitas. Žmonės geriantys pieną dažniau susilaužo klubus. Dažniau serga vėžiu ir trumpiau gyvena. Pasirodo, kad šalis, kuriuose vartojama daugiau pieno produktų, taip pat turi daugiau sergančių osteoporozę. Akivaizdu, kad geriant daugiau pieno, jūsų kaulai nebus apsaugoti. Atlikdamas tyrimą, išaiškino, kad pieno produktai su daug skirtingų vėžio rūšių. Kaip ir dauguma mūsų. Maniau, kad dauguma vėžio susirgimų yra paveldyti, bet tik 5-10% iš tiesų yra paveldimi.
Vėžys sukelia DNR mutacijos. Bet tik to negana. Tai gali padėti atsirasti pirmąjį vėžio ląstelį. Bet viena vėžio ląstelė, dvi vėžio ląstelės nieko nenužudė, bet milijardas, čia jau turim problemą. Taigi turim sumažinti ląstelių augimą skatinančius dalykus, tokius kaip GF1 ir insulinas, tai vėžio skatinantis dalykas, esantis visų vėžio stadijų ląstelės, augantis, plintantis. Bet koks gyvulinės kilmės proteinas padidina lygį. Pieno produktai padidina keleto vėžio formų riziką, ypač tų, kurie susiję su jūsų hormonais, krūties vėžių, prostatos, kiaušidžių. Taigi tai produktas, kurio net ir grinoje būsenoje, nenorėtumėt vartoti, kai jis kelia tokią grėsmę. Išsiaiškinau, kad pienas gali padidinti prostatos vėžio riziką 34%. Ir moteris sergančiai krūties vėžių per dieną vartojant vieną vienetą pieno, tai gali padidinti mirties nuo vėžio galimybę 49%. O mirties rizika bet nuo ko kito 64%. Kodėl tinklapyje Susan Komen apie tai neįspėjo? Paskambinate Susan Komen, kalbate su Joselina, kuo galiu padėti? Svarstime, kodėl jūs savo tinklapyje neįspėjote apie pieno produktų keliamą pavojų tiesiogiai susijusi su krūties vėžiu. Nacionalinėme vėžio institute rašome, kad buvo išspausdintas tyrimas apie tai, kad moteris vartojančios pieno produktus sergančios krūties vėžiu padidina tikimybę mirti per pusę. Bandom suprasti, kodėl to nėra pas jūs. Negalime atsakyti tos klausimus. Ir dar kartą vienas sveikatos organizacijos atstovas sako, kad kažkas kitas turėtų atsakyti. Vietoj to dar kartą mane buvo atsakyta, nuėjau tiesiai vieną iš vietinio Susan ofisų pažiūrėti ir ten gausiu atsakymus. Asmeniškai irgi nesutiko atsakyti į klausimus ir liepė liautis filmuoti. Bet pažadėjo, kad susisieks tiesiogiai per nacionalinį biurą. Susan Komen rožinių kaspinų kompanija padarė daug įspėdama dėl krūties vėžio. Visgi buvo keista pamatyti rožinius kaspinus apie pieno jogurto pakuočių. Krūties vėžio galima išvengti, sveikai valgant ir laikantis sveiko gyvenimo būdo, bet nekalbant apie rožinius kaspinus. Ir visus pinigus sukišome į tyrimus, bandant surasti kažką. Bent jau aš norėčiau, kad mano dukra, motina ir aš pati susitelktume, jog nesusirgtume. Ir būtent čia norėčiau pamatyti daugiau pastangų. Buvau užkietėjęs sūrio valgytojas beveik visą gyvenimą. Nepaisant rizikos kaip ir kiti, atrodo buvau nuo jo priklausomas. Pasirodo, kad kazeino baltymas, kuris yra pagrindinis baltymas pieno produktuose, ypatingai sūryje virškinimas kyla ir sukyla ir taip vadinamos gazmorfinus, kazeino ir morfino junginius. Jie patenka į smegenis ir puola tuos pačius receptorius, dėl kurių priprantama prie heroino. Nesuklyskite, jie nėra tokie stiprus, bet pakankamai stiprus, kad priverstų vis norėti. Ir norėti sūrio nepaisant, jog mums auga svoris, esat ligotas labiau nei kada nors. Būtent sūris tiesiog šaukte šaukia žmonės. Kazmorfinas atlieka vaidmenį, staigių vaikų mirčių atvejais, taip pat autizmo atveju. Tai viena iš priežasčių, kodėl vaikai neturėtų gerti karvės pieno. Motinos pienas viename litre turi 2,7 kazeino, lyginant su karvės 26. Praktiškai 10 kartų daugiau. Nesistebiu, kad tai sukelia priklausomybę. Šios kalbos apie priklausomybę nulemia visus vaistus, kurių gauna gyvūnai. Nuėjau maisto ir veterinarijos tarnybą būstinę, kuri kontroliuoja šios dalykus. Kad ir kaip turėtume būti susirūpinę dėl vaistų. Žinoma, kad yra mažiausiai 450 skirtingų vaistų, duodamų gyvūnams, arba su pašvaru, arba pavieniu. Šie vaistai gyvūnams duodami dėl įvairių priežasčių. Labai labai mažai jų dalis yra tiesiog naudinga vartotojų sveikatai. Turime vaistų kompanijų, kurios labai stengiasi, jog parduotų daugybę vaistų žmonėms, auginantiems karves, kiaules ir vištas. Farmacijos pramonė 80% visų parduodamų antibiotikų Jungtinėse valstijose patenka į žemės ūkio sferą. Antibiotikų liekanos randamos mėsoje, taip pat mėsoje randama kitų dalykų. Mėsoje buvo rasta įvairiausių dalykų, taigi kalba eina apie 4 skirtingus vaistus, jų galima tame pačiame mėsos gabalėlėje surasti. Farmacijos kompanijos turėtų dėl gyvulių vaistų siekti saugumo. Jie iš tikrųjų net netikrina, koks šių vaistų poveikis žmonėms. Jie iš tiesų tikrina, koks poveikis gyvūnams. Mėginame gauti informacijos iš federalinių agentūrų apie sveikatos ir aplinkos tyrimus. Gauname dokumentacijos susislaptintą informaciją, nes saugoma verslo paslaptis. Vartotojai nenutuokia, kas yra produktuose, kurios vartoja. Taigi, kaip tai mane susargdina ir kaip stipriai teršia aplinką.
yra kompanijos paslaptis. Gyvūnų žemės pramonėje, kaip ir tabako pramonėje, kompanijos yra suinteresuotos, kad visuomenė negautų informacijos apie poveikį ir keliamą riziką vartojant jų produktus. Turime sistemą, kur gyvūnai gyvena tarp savo atliekų prie sergančių ir net mirusių gyvūnų. Ir yra įkalinti su tais gyvūnais. Bakterijos yra likusios plisti, patogenai atsiradę tokiamis nešvariom sąlygom, įgauna atsparumą antibiotikam ir visuomenė nuo to neapsaugoma. Jau turime žmonių, kurie miršta nuo salmonelių ar kitų dalykų, kurias valgo. Jungtinėse valstijose kasmet miršta apie 3000 žmonių. Tai daugiau nei buvo nužudyta žmonių Niujorke per rugsėjo 11-ąją. Jei turėtume teroristinę organizaciją, per metus nužudinėčią 3000 žmonių, tai tikrai tuo pasirūpintume. Jei pridėtume mirtis dėl antibiotikams atsparių bakterijų, turėtume 20 tūkstančių mirusių žmonių per metus. Tai yra 7 rugsėjo 11-osios atvejai per metus. Ar galite įsivaizduoti? Jei teroristinė grupuotė nužudytų tokį kiekį žmonių jungtinėse valstijose kasmet, sugautume juos. Pasaulinė sveikatos organizacija pranešė dėl atsparumo antibiotikams, atlieka nedidelis operacijas pasigauti mirtiną infekciją. Rizikuosite eidami pas dantistą, bet jums trauks dantį, bet kaip ir pilietinį karą. Pasigausite kojo infekciją ir jų bus nupjauta. Turime labai pavojingą situaciją. Gyvūnus prigrūdant vaistų, jie tampa tobulų variklių generuojančių virusą galinti paplisti visuomeniai. Jei gyvenote prie kiaulių fermo, net ne prie pūvančių medžiagų ar atliekų šalinimo vietų, esate 3 kartus labiau linkę užsikrėsti meticilinu, rezistentišku kitiem dalykam. Negalite matyti, kaip tai paveikia vidutinio asmens gyvenimą. Duplino apygardoje, Šiaurės Karolinoje. Ir ne kiek dėl to neliūdėti. Aplinkos požiūrių, visuomenės požiūrių, su visais kitais aspektais Šiaurės Karolinoje nepaprasta padėtis. Jau turėjom kovoti su kiaulių gripo, kitai vadinamojų H1N1 virusu. Tas ypatingas kiaulių gripo incidentas Šiaurės Karolinos fermoje. Šiaurės Karolinoje yra maždaug tiek pat paršiukų, kiek žmonių. Maždaug 80 kartų daugiau išmato sudaro suaugusio paršiuko, lyginant su suaugusiu žmogum. 10 milijonų kiaulių Šiaurės Karolinoje išmato dydis yra lygus 100 milijonų žmonių. Tai tas pats, kaip visai rytiniai Jungtinių valstijų pakrantės daliai nuleisti tualeto turinį, o išmatos netvarkomas. Kiaulių išmatos krenta per skersinius ant grindų tvartuose, kuriuose jos gyvena. Po to išpalamos į dideles duobes, iš kurių patenka į upes, į upelius, neišvalytos patenka į laukus, taip toliau teršdamos aplinką ir gadindamos sveikatą. Kai nuvažiuoji ir pamatai, kur įrengtos tos kiaulių fermos, tai matai, kad neproporcingas skaičius yra netoliese prie spalvotojų bendruomenių, nepasiturinčių. Tai be abejonės yra žmogaus teisių pažeidimas. Mano sesuo serga astma. Ir brolis taip pat. Bet trys ir nežinome, kuo jie gali susirgti. Sergo astma, sinusitu, sarkoizde, bakterinio tipo. Ir turiu širdies imuliatorių dėl sinusinio mazgo silpnumo. Dauguma žmonių šiame rajone serga astma arba vėžiu. Praeitais metais kaimynas mirė nuo vėžio. Sūnėnas gatvės gale serga vėžiu. Jam 4 stadija. Jis nei rūko, nei geria. Ir vėžys nei jo plaučiuose, o lūpos ir nosį. Nes jei gyventumėt čia ir matytumėt, ką jie daro, kiaulienos nevalgytumėt. Nevalgome rūkytos kiaulienos, nežinom, iš kur ateina. Kai jos miršta, patenka į dėžę. Ir pūvanės būna išbrinkusios, ypač nuo karščio. Atvažiuoja sunkvežimis ir jas paima. Nuvežai apdirbimo gamyklą Rosvilyje, padaro iš jų ėdalą ir šeria paršiukams. Jei stovi prie šių durų, jis purškia, tuomet kartu ir kvapas pasklinda, smogia tiesiai į veidą. Kvapas toks, kurio niekada nesiužuodęs, pūvančio lavono kvapas. Tai šeimos kapavietė. Čia mano senelė, seserys ir broliai. Kai einam į laidotuvę, sujungiamas purkštuvas. Laidotuvių metu? Taip, laidotuvių. Taip, jie purškia. Ir kai ateina žmonės, visi užsikimša nosį, sakydami, kaip tai smirda. Ir per iškilą sekmadienį purkštuvas bus įjungtas. Mano taip elgesi tyčia? Manyčiau, nes tiesiog purškia sekmadienį. Visada purškia sekmadieniais. Ir dauguma šių teritorijų kiaulių ir kalakutų fermų
yra prie juodaodžio ar ispano gyvenamo teritorijų. Arba tu, arba tu. Ar manote, kad tai taip pat pilietinių teisų pažeidimas? Taip ir manau. Praeitie buvo atveju, kai sekmadienį neįdavau į bažnyčią. Išeidavo lauką, o kvapas būdavo toks stiprus, kad turėdavau grįžti ir persirengti, nes kvapas įsmelkdavo drabužius ir tiesiog negalėjau eiti į bažnyčią. Pasmirdęs paršeliais, tiesiog negalėjau. Nenoriu čiaugint vaikų. Jiems labiau rūpi bendradarbiavimas, nei tai, ką žmonės mato. Ir jie taip elgsis toliau. Augins dar daugiau vištų. Čia išmatų centras. Čia pat Šiaurės Karolina, mano valstija. Ten yra upelis, esantis beveik mano žemėse. Ir teka link ten. Mančiau, kad prie upelio šalinamas išmatos ir šlapimas iš paršelių fermų. Jie tik gali pasakyti, na, mes maitinam pasaulį. Jiems nerūpi pasaulio maitinimas, jiems rūpi pinigai. Pasimant pinigus ir leidžia žmonėms badauti. Nes jei neturėtumėt pamaitinti pasaulį, galėtumėt tai padaryti augindami daugiau kukurūzų ir grūdų vietoj tos konservuotos mėsos. Mėsa yra prabangos dalykas. Kai savo elgesiu skaudiname kitus žmonės, klystame. Bet daug gerų žmonių sėdės ten ir valgys rūkytą kiaulieną žinodami, kad dėl kažko kažkas yra nelaimingas. Kitą rytą prabudęs sužinojau, Berno upėje žuvo didelis kiekis žuvų, dar vienas masinės žudynės dėl bėgančių teršalų ir paršelių fermo. Dešimtis tūkstančių žuvų buvo išplautos. Kalbėdamas apie sveikatą, supratau, kad buvo susitelkęs ties asmeninė sveikata. Bet sveikata man pradėjo daug daugiau reikšti. Svarbu mano šeimos ir mūsų bendruomenės sveikata. Negalėjau gerbti to sąmoningai, nežinodamas apie tai, jog kažkas vyksta blogo. Gyvulininkystės tarša nėra tik problema Šiaurės Karolinoje. Maisto auginamo gyvulių skiriamos dujos didina šiltnamio efektą labiau nei visas transporto sektorius. Tai viena iš pagrindinių priežasčių dėl rūšių išnykimo, vandenyno taršos ir gėlo vandens išeikvojimo. Galiausiai Amerikos diabeto asociacija susisiekė ir sutiko duoti interviu. Ruošdamasis tam interviu, peržiūrėjau jų pasiūlymus, mitybos klausimais. Ir ten buvo apstu produktų, susijusių su diabetu. Kaip jie tikisi, jog žmonės nesusirgs diabetu, jei patarė valgyti netinkamą maistą? O tada pamačiau pakartotinai tyrimus, publikuotos instituto tinklapį, rodančius, kad vartojant mažai riebalų ir daugiau mėsos, daugiau nei du kartus veiksmingiau kontroliuojant ir gydant diabetą, nei 88 rekomenduojamos dietos, kuriuose siūloma valgyti mėsą ir pieną produktus. Amerikos diabeto asociacijos užduotis – nustatyti prevencinės priemonės ir vaistus diabetui išgydyti. O iki tol – pagerinti diabetu sergančių žmonių gyvenimus. Ir koks geriausias būdas išvengti to? Antrojo tipo diabetui neaišku. Negalima užkirsti kelio antrojo tipo diabetui. Atliekant tyrimą, susidurime su daugybe studijų, kuriuose sakoma, kad iš tiesų galėtumėte išgydyti ar atsukti atgaliniai, kad diabetas sugrinai augalinių maistų paremta dieta. Nemanau, kad yra pakankamai duomenų tam įrodyt. Kaip tai susijęs su dieta, kurią rekomenduojat? Nerekomenduojame specialios dietos, rekomenduojame tiesiog sveiką mitybą. Ta, kuri nurodyta tinklapį, rekomenduojame sveiką mitybą. Ten yra. Turite kiekvienos dienos sąrašą. Su pilnu mitybos planu. Ten pateikti produktai, iš kurių galima rinktis. Neturime dietos skirtos diabetui. Bet iš tų siūlomų produktų, manote, galime tai palyginti su augalinio maisto vartojimo? Niekas netliko tokio tyrimo. Tiesą sakant, radome keletą tyrimų. 74 savaičių tyrimą, lyginant mažai naudojančių riebalų su jūsų siūlomų mitybos planu. Manau, mes jau baigėm. Nesivelsiu į ginčą apie... Ne, tik peržiūrėjau keletą tyrimų. Jeigu tai tiesa, ar tai parodo, kad visos dietos veikia. Visos dietos veikia, jeigu jų laikaisi. Bet jei dieta nėra tinkama, tarkim, kažkas laikosi dietos, kurie... Negaliu jums pasakyti, kokia yra tinkama. Galiu pasakyti, kokia dieta netinkama.
Tuomet galime pakalbėti apie geras dietas. Nesu tikras, kodėl nesivelsiu šią temą. Dietos tema? Taip. O kodėl ne? Jei norite likti ir eiti link to, atleiskite, nesu asmuo, su kuriuo galim kalbėti. Kodėlgi? Jei norite tai įveltis, nesu tas asmuo, su kuriuo turėtumėt kalbėti. Su kuo kalbėti apie mitybą? Su bet kuo. Bet įdomu, kodėl nerekomenduoja dietos. Nes nėra patvirtintų duomenų. Bet jei pažiūrėtume į duomenis, kuriuos radau, insulto grėsmės skalė Europoje, tai europiečiai. Jau baigim. Viskas, atleiskit. Nesivelsiu į tą ginčą, bet kodėl tai turi būti ginčas? Nesivelsiu, bet kodėl turi būti ginčas? Tai tik pokalbis apie Europoje ir kitose vietose, atliktus tyrimus apie diabetą. Yra labai daug tyrimų. Kodėl tai ginčas? Literatūroje yra labai daug tyrimų, kurie nebuvo pakartoti. Ir jei atvirai, tai jūs klystate. Dėl to atliekame tarpusavio peržiūrą, suprantat? Europos diabeto tyrimo asociacija atliko tarpusavio peržiūros arba, nežinau, link kokių tyrimų sukat, o negalėdamas jų matyti, neketinu to komentuoti. Galėčiau parodyti, atleiskit, neturiu tam laiko. Tiesiog nesuprantu, kodėl tai laikoma ginčiu. Buvo įdomu. Jis norėjo kalbėti apie žmonių ilgesį išgyvenimą, bet tai tik užsiminė apie išgydymą ir prevenciją. Tada, oho, mes peržengėm ribas. Prevencija ir vaistai, ne. Apie tai nekalbėkim. Amerikos diabeto asociacijos vadovas daktaras Ratneris ne tik nenori kalbėti apie dietą, bet taip emocionaliai reagavo į mano klausimą, kad pasijaučiau jo krypstų link to, ko jis nenorėjo atskleisti. Visada galvau, kad nėra prevencinio priemonio pirmojo tipo diabetui, bet tada paieškojau ir suradau daugybę tyrimų, nukreipiančių prie pieno produktų vartojimo, vaikystėje ir pirmojo tipo diabeto. Tai pašaras viršiukams. Karvės pieno proteinas patenka į kraują ir kūnas sako, ne, šito kraujo neturėtų būti. Jis gamina antikūnius karvės pieną, naikina, po to puola kasos ląsteles ir jas naikina. Kaip gali būti, kad Amerikos diabeto asociacija nepaviešino viso to savo tinklapį? Kodėl jie neįspėja tėvų? Jei yra nors ir maža tikimybė. Kodėl jie rekomenduoja valgyti produktus tiesiogiai susijusius su diabetu? Atrodo, kad visos didžiausios sveikatos organizacijos drąsina žmonės valgyti maistą, susijusiu su liga, prieš kurią turėtų kovoti. Amerikos širdies asociacija skatina valgyti jautieną, Amerikos vėžio draugai apdraudą mėsą, rausvųjų kaspinų pieno produktus, Amerikos diabeto asociacija ir kumpį vyniotas krevetes. Ir tada viskas paaiškėjo. O kas jai? Ir štai, Amerikos diabeto asociacija ėmė pinigus iš Denon, vienas iš didžiausių pieno jogurtų tiekėjus, Kraft Foods, Velvet, sūrio gamintojas, Oscar Mayer, kurie gamina įvairius dalykus, Bumblebee Foods, gaminančios mėsos konservus. Amerikos vėžio draugai ėmė pinigus iš Tyson, vienas iš didžiausių mėsos gamintojų, įjum, kuriem priklauso Pizza Hut, KFC, Taco Bell. Susan G. Komen, turinti kovoti su vėžiu, bendradarbiavo su KFC, Dietz Watson, apdorota mėsa ir jo lapat jogurtais. Amerikos širdies asociacija tikriausiai labiausiai nuvilinti. Ima $100,000 iš jautienos pramonės, kiaulienos ir pieno produktų tiekėjų. Ir milijonus iš greito maisto ir pusfabrikačių gamintojų. Kiekviena iš tų organizacijų ėmė pinigus iš mėsos ir pieno produktų kompanijų, kurių gaminami produktai yra tų lygų priežastis. Amerikos plaučių asociacija imtų pinigus iš tabako pramonės. Pikau, kad negaunu atsakymų. Taigi nuėjau iš organizacijų būstinės. Turime su kuo nors asmeniškai pakalbėti. Miršta milijonai žmonių nuo produktų, kuriuos rekomenduojama valgyti. Norėjau išsiaiškinti, kodėl Susan G. priėmė $35 milijonus iš Jolpai, kai produktai gali padidinti moterims tikimybę birti nuo vėžių 49%. Ir paklausė Amerikos vėžio draugijos apie pinigų ėmimą KFC, ar tai priežastis dėl mėsos vartojamo skatinimo. Bet visos šios organizacijos atsisakė komentuoti. Liūdniausia tai, kad negalime pasitikėti informaciją iš tokių sveikatos organizacijų, kaip Amerikos širdies asociacija, diabeto asociacija, nes jos gauna pinigus iš tų pramonininkų.
kurie yra ligų priežastis, nors turėtų būti stengiamas išvengto. Vadinasi, iš jų organizacijų neišgirsite tiesos apie tinkamą mitybą. Na, tai būtų jų finansavimo pabaiga, jie prarastų savo darbą, sulauktų ieškinių ant galvos, užsitrauktų visišką katastrofą ir galiausiai nustotų egzistuoti kaip organizacijos. Kartą mane pakvietė į labdaros renginį. Amerikos diabeto asociacija. Atėjau ten, visas maistas, kurio vaišino, buvo mėsos produktai. Prisimenu keptą vištieną. Buvau tiesiog sugrėstas. Pasakiau, patiekti vištieną per su diabetu susijusi renginį yra tas pats, kas patiekti alkoholį per anoniminio alkoholikų susirinkimą. Tai nelogiška. Buvome susitarę dėl filmavimo su žinomu chirurgu. Bet prieš patenkant į pastatą, ligoninės vadybininkas ryšiams su žiniasklaida mus sustabdė. Tiesą sakant, suprantu, kad daktaras susitarė filmuotis, bet dėja to nebus. Žinau, kad jie atstovauja pacientus, keičiančius mitybą, bet ligoninė iš tų operacijų uždirba pinigus. O jis taip pat. Taigi negalima daryti nieko neigiamo. Kas paveiktų ligoninę, todėl dėja. Šiandieną čia filmavimo negalėsite atlikti. Buvau supykęs už jos atvirumą, kad ligoninėje labiau rūpi nauda nei žmonių sveikata. Bet buvo ne tik iš ligoninės, iš tos organizacijos, net ir Jungtinių valstijų valdžiai tai įsivėlus. Kas 5 metus Jungtinių valstijų žemdirbystės institutas nustato mitybos patarimus. Kabinetas priimantis šiuos patarimus sudarytas iš asmenų, kurie gavo pinigų iš McDonald's, komitetas daro nacionalinę pieno produktų tarnybą, nacionalinę gyvulių ir mėsos tarnybą, Amerikos kiaušinių valdybą, Danone, saldainių, pramonę Coca-Cola, Anheuser, taip pat keletas kitų pramonininkų, iš kurių gauname pinigus ir kurie mužudo. Ir kai Jungtinių valstijų žemdirbystės departamentas kas 5 metus daro piramidę ir mitybos patarimus Amerikos visuomeniai, tai garantuoja, kad žmonės vartos maistą, kuris visomis prasmėmis bus Amerikos pražūties priežastis. Šis departamentas, kuris turėtų mus saugoti, turi dvi užduotis. Turėtų apginti mus ir gaminti, ir spėkit ką. Kai šios dvi šalys stoja viena prieš kitą, jie dažniausiai pasirenka gamintoją. Daktaro Gregorio pateiktose vidaus dokumentuose departamentas pripažįsta, kad kiaušinių nebūtinai galima vartoti mitybai. Ir kuri būtų nekoloringa, sveikatinga ar naudinga mums, ar netgi saugi, bet jie vis tiek skatina tai vartoti. Jei paklaustumėte, ar kas nors girdėjo apie kontrolės programą, atsakys, kad ne, nors kiekvieną dieną jie mato žinią to, ką tos programas pateikia. Vadinasi, kontrolės programos už pranešimus, kuriuos matome televizijoje, internete, autobusų skelbimų lentose, žurnaluose, kuriuose sakoma, pienas sveikata. Ar pienas gyvybė jautina vakarieniai. Kiauliena įkvėpė neįtikėtas valgomas kiaušinis. Pieno kontrolės programa kainuojanti 12 milijonų dolerių. Skatina vartoti sūrį. Ir tai Jungtinių valstijų žemdirbystės departamentas. Jei matote Pizza Hut reklamą apie maisto, o ir apie karštą sūrį. Visa tai yra valdžios reklaminės programos, skirtos pramonei. Kaip galima uždėti daugiau ar pieno įsipilti, kavą, ar panašiai, siūloma vartoti šiuos neįtikėtinai nesveikus produktus. Pavyzdžiui, McDonald's. Remiantis duomenimis, kuriuose radome, turi nuolat ten dirbančių 6 asmenis, kurių atlyginimai mokami iš šios valdžios programos. Bet finansavimas tai iš tiekėjų, kurie visą tai kontroliuoja. O tai šie žmonės sėdi McDonald's būstinėje ir kuria naujas idėjas. 3 sluoksnių sūrainis. Pyragėlis įdarytas jautina ir sūriu. Su papildomu sūrio kiekiu? Taip. Negalvojate apie tą dieną iš dienos, jog tai yra valdžios programos. Wendy's sūrainis su 2 jautienos porcija, valdžios programa. Fatija kepsnys Dunkin, spurginiai, valdžios programa. Tiesiog niekada nepagalvojot, kad tai visiškos federalinės valdžios programos finansuotos vadinamos maisto. Tai viena iš dalykų, kurie padaro tokias neįtikėtinai šiurpes reklamas. Nes valdžia sako mums, valgyk daugiau jautienos, gerkit daugiau pieno, valgyk daugiau sūrio, valgyk daugiau kiaulienos. Vienas iš labai efektyvių būdų yra tai, kad skatina suvartoti produktus. Nes vaikai yra jautrus.
bus vartotojais visą gyvenimą, bet to jas lengva patraukti, kol jie jauni. Taigi, pieno pramonė išleidžia mažiausiai 50 milijonų, reklamuodama savo produktus viešosiose mokyklose visoje šalyje. Plakatuose vyrai, su pienotais sūsiais ir žinutė, skamba maždaug tai, pienas sveiko organizmui, arba pienas gyvybė. Taikymas į jaunus žmonės, pavyzdžiui, tabako pramonė, turi mirštančius vartotojus, kuriuos pakeičia nauji. Mėsos pramonė žino, kad turi laikytis ir taikytis jaunus žmonės, todėl mokyklose turime naudoti šios produktus ir reklamas, nes visi jaunesni užsikabins ant netinkamo maisto. Taigi visa tai analogija. Mokyklose visur gausu apdorotos mėsos. Galbūt valgiaraštyje tai dešrelės, dešrainiai ir pica su peperoni. Visi tie produktai yra apdorota mėsa ir daugmaž blogiausi iš blogiausio, turinčių tiesioginį ryšį su storosios žarnos vėžiu, bet štai mokykloje kiekvieną dieną patikimai patiekalai su apdorota mėsa. Jei uždedamas įspėjimas ant cigarečių pakuočių, tai kodėl tokio paties įspėjimo neturėtų būti ant mėsos? Remiantis visuomeniai prieinamą informaciją, žinoma, kad buvo išleista bent 557 milijonai dolerių rekomenduojant tuos produktus kontrolės programuose. Žinome, kad jie išleido daugiau kaip 100 milijonų lobizmui kongrese. Manome, kad buvo išleista daugiau pinigų. Tik ta informacija visuomeniai nepateikiama. Pramonio lobizmas toks stiprus, kad jie gali sukurti ir išleisti įstatymus, kurie neturi jokios naudos amerikiečiams. Pavyzdžiui, švilpuko įstatymas arba fotografavimo nusikaltimai. Jungtinių valstijų aktyvistai gali būti apkaltinti terorizmo užtrukdymo verslui, gyvulių įmonių terorizmo aktu. O dar absurdiškesni yra surainių įstatymai. Surainių įstatymas neleidžia ieškovui ieškoti žalos, tiekėjo už mažmanininko. Dėl jų teikimo maisto ieškovas nutuko. Ar susirgo liga, kurią sukėlė tas maistas? Surainių įstatymas yra tiesioginis atsakas problemai, kurią turėjo tabako pramonė. Jis mokėjo 400 milijardų valstybės kuriamos gydymo programai. Surainių įstatymas sako, norime, kad tas pats nutiktų mėsos ir pieno pramonėm. Tas faktas, kad šių įstatymo modelis, paremtas sveiko vartojimo aktu, iš tiesų yra ironiškas. Dėl to, kas jame rašoma, yra tai, kad vartotojai turi suvokti ir žinoti, jog jų maistas yra kenkėjiškas. Dažnai įkūnijų mėsos pramonę žmonėms, kurie galbūt nesupranta jos galios ir siekių, kai gauna visus tuos pinigus iš tabako ir farmacijos, ir yra panašus į nacionalinę šautuvų asociaciją. Ir jeigu nors kas nors išlenda, žmogau, jie tai net dalsiant sudaroja. Robertas Martinas neperdėjo, kai kilo grėsmė dėl alternatyvos kompanijos Hampton Cheek Foods, žemdirbystės pramonė, kai Ronina Shapiro ir Jeffrey's Lightas paviešino nerimą keliančius laiškus. Aptikome dokumentus, kuriuose rašoma, jog Amerikos žemdirbystė, mano, jog Hampton Cheek, cituoju, lemia krizę ir kelia didelę grėsmę Amerikos žemdirbystės pramonėje. Amerikos žemdirbystės taryba mano, kad tai galėtų kelti tokią grėsmę, kad laiškuose skirtose vyriausybei, juokai susimename apie generalinio direktoriaus nužudymą. Vidinėse vyriausybės ir žemės tarnybos vadovo laiškuose kalbama apie generalinio Hampton Creek direktoriaus Džordžo Teriko nužudymą. Įskaitant ir grėsmingą laišką iš Amerikos žemdirbystės tarybos direktoriaus. Mėsos gamintojai neturi mokėti už širdies ligas ar už aplinkos naikinimą, ar už bet kokias kitos išorės veiksnius, kaip kad juos vadina ekonomistai. Žinote, yra ir pusė susijusi su farmacijo faktas, kad yra labai stiprus farmacijos lobizmas turintis didelę reikšmę išlaikant status quo. Lėtinės ligos yra tarsi pinigų maišai farmacijos pramonėje. Turime 5 milijardų vertės stendų pramonę. Argi jie to nenorėtų netekti? Turime 35 milijardų vertės stendų pramonę. Ar jie nori to netekti? Kalbu apie tai, kad farmacijos pramonė efektyviai kontroliuoja tai, ką sako daktarai. Dauguma tyrimų atliekama ne dėl prevencijos vaistams, skirtiems atitinkamoms ligoms. Vartoju dviejus skirtingus vaistus už tam kraujospūdžiui reguliuoti. 6 dėl astmos, 4 metus dėl to buvo leidžiami vaistai. Ir dar vienas vaistus, kurie pašalina visų gerimų vaistų šalutinį poveikį. Taip pat vartoju stiprius antidepresantus. 2 vaistus dėl nugaros ir klubo skausmų. Vartoju maždaug 16 skirtingų vaistų, neskaitant kiekvieną rytą leidžiamo insulino. Leidžiuosi insuliną ryte ir naktį. Apie 32-34 vienetus.
Jei tiksliai, tai vartoju lantus. Kai kurie vaistai skirti diabetui. Šios turiu vartoti dėl prostatos. Šios dėl širdies. O šios dėl kraujo spaudimo. Ir taip toliau, ir toliau. Visą gyvenimą daktarai sako, kad turiu juos vartoti ir tai varo į neviltį ir daro didelį stresą. Nežinau, kiek dar mano kepenys atlaikys, geriant tiek vaistų. Remiantis įprastų gydymų, nesvarbu ar tai autoimuninė liga, ar aukšto kraujo spaudimas, ar diabetas. Jums sakoma, kad turite gerti vaistus, ne savaitę, mėnesį ar metus, bet visam žinybę. Jums garantuota, jog jei vykdysit gydytojo patarimus, sirgsit amžinai ir niekada nepasveiksit. Tai galima garantuoti. Nesiekima manipuliuoti simptomais, o ne susidoroti su pagrindinė ligos priežastim. Jums nustatoma diagnozė, gaunat krūvą tablečių arba procedūrų, kurios niekaip nesusijusios su liga. Meluojama, kai sakoma, ši tabletė padės atkimšti arterijas, šita išgelbės nuo insulino. Netiesa. Žmonės vartojančius statinius vis tiek ištinka širdies smūgiai ar insultai. Tai lygos ir nesumažina apnašų. Tai tik pasišaipimas. Jungtinė valstijų lietinių lygų asociacija sako, kad tokios lygos kaip vėžys sudaro 1,5 trilijono dolerių vertės pramonę. Tai BVP lygus 10 turtingiausiai pasaulio šaliai. Grįžau ir giliai pasiknaisiu sveikatos organizacijų finansavimą ir akivaizdu. Šios organizacijos gauna milijonus dolerių iš farmacijos kompanijų, užsidirbančių milijardus, iš lygų, kurios tos sveikatos organizacijos turėtų stengtis užbaigti. Panašu į interesų konfliktą, nebent tikslas nėra užbaigti tas lygas. Farmacija lobizmui išleidžia daugiau pinigų nei kuri kita. Pavyzdžiui, kaip ir gyvulininkystė, jie tokie, kad kuria savo įstatymus, aktyvistai įkalina jau nutilto. Valdžia susideda su visais, kas turi pinigų. Farmacijos pramonė, kuri apima ir žemdirbystės pramonė. Valdžia pumpuoja pinigais ir ištekliais. O valdžia mainais duoda tai, ko jie nori. Subsidijas įkalina prieš juos kovojančius aktyvistus. Šios pramonės leidžia pinigus. Ir taip sunkiai siekia, kad žmonės. Už padarytą nuotrauką ar už įrašą, visuomeniai rodančius, kuo jos užsiema būtų įkalinti. Jie sėdi už grotų, užtildyti. Jie yra tose slaptose vietose, apie kurios, jeigu kas žinotų, būtų nušauti ir pasipiktinę. Ir manau, kad žmonės nenorėtų galvoti, jog jų vaistai. Maistas ateina iš tokių vietų ir dėl to manau, kad turėtų būtent tam skirti tie žemdirbystės įstatymai. Jie mėgina nutildyti žmonės, kad neatskleistų tiesos. Pagaliau supratau, kaip iš tiesų giliai esu įbridęs ir santykiai, ir koks pojus gali kilti, mėginant tai iškelti viešumą. Šie įtarimai paaštrėjo po susitikimo su asmeniu, kuris paviešino kempenligės atvejus. Jungtinių valstybių žemdirbystės pasirodžiau per televiziją, iš karto atsirado atmintinės visiems veterinarams ir maisto inspektoriams, jei kas nors iš žiniasklaidos susisieks, nekalbėkit su jais, nukreipkite į Vašingtoną ir mes viską sutvarkysim. Taigi, nedelsiant visus nutildė. Amerikos visuomenė labai susirūpino dėl to, kas vyksta departamente. Jungtinėse valstijose turime bent 4 kempenligės atvejus. Aš beveik įsitikinęs, kad jų yra daugiau. Taigi, norit pasakyti, kad žmonės jau irgi gali sirgti šią ligą? Teisingai, ir manau, kad dauguma buvo klaidingai diagnozuota Alzheimerio arba demencijos progresavimas pastebėtas tikrai seniai. Bet reikia pripažinti, jog tai demencija ar Alzheimeris. Turėtų atlikti smegenų tyrimus, kad patikrintų, ar tai nėra priono liga tokia kaip Sreusfeld-Jakobo liga ar kempenligė. Ar manote, kas saugu valgyti mėsą? Asmeniškai manau, kad nesaugu, nes faktas tas, kad auga susirgimo skaičiai, o mūsų inspektoriai nėra pakankamai kvalifikuoti. Šiuo metu žinome, kad per valandą paskerdžiama 220 karvių. Tai maždaug 4 karvės per minutę, arba viena karvė kas 15 sekundžių. Šis greitas skerdimas reiškia, kad gyvulių atliekų patenka visur. Tyrimai rodo, kad 88% kiaulienos užteršta išmatų bakterijom. 90% maltos ir 95% vištienos kurtinėlių pavyzdžių turi gyvulių atliekų bakteriją. Nėra nieko švaraus, taip maitinantis. Bet tai ne tik atliekos, tai kaip ir pūliais užpildytos infekcijos. Galite matyti, kad abscesas užpakalinėme dalyje. Dažniausiai tai atskiriama galinė.
Dalis apsestas įpjaunamas. Pasirodys pūliai ir tai yra giliai įsišaknyje. Jei inspektoriai atlieka savo darbą arba kompanijos darbuotojai, jie gali smegti pėlį į apsesą ir pūliai įsitaškys aplinkui. Išgirdau pakankamai. Buvau visiškai pasižlikstėjęs korupcija, godumu ir piknaudžiavimu, apie ką tik sužinojau. Gyvūnai, kurio žudome, žudomos ir planetą. Bet tiek daug žmonių valgo pieno produktus kiekvieną dieną visą gyvenimą. Ir mes taip rūpinamės, kad gautume pakankamai proteino. Ar turim valgyti mėsą, kad jau gautume? O, dieve, dieve. Norit, kad nušokčiau nuo čia? Visų pirma, visus proteinus gamina augalai. Dar kartą pakartosiu. Visus proteinus iš pradžių pagamina augalai. Visus. Ir nebūtina valgyti gyvulių audinius, kad jų gautume. Tik augalai turi tą savybę, jo gali iš oro paimti azotą, suskaidyti tas molekulės ir įtraukti azotą į amino rūgštis, kad būtų pagamintas proteinas. Bet kuris proteinas gautas iš gyvulių yra tiesiog perdirbtas augalų proteinas. Jei mūsų mityba bus pakankamai kaloringa, valgysite tokius produktus kaip rudieji ryžiai ir brokoliai, gausite pakankamą kiekį. 2000 kalorijų turintis rudųjų ryžių ir turės maždaug 80 proteinų. Skaitant amino rūgštis, reikalingas palaikyti sveikatą. Ta prasme, grūdai yra kupini proteinų. Pupelėse apstu. Daržovėse jų apstu. Tikrai norite gauti proteinus iš daržovio. Nes augalų proteinai turi didesnį teigiamą efektą mūsų fiziologijai. Juokingiausia apie proteinus tai, kad dauguma amerikiečių jų gauna dvigubai daugiau. Dauguma amerikiečių suvalgo mažiau nei pusė jiems reikiamo skaidulų kiekio, bet kokia kalba visada eina apie proteinus. Taigi, mano manimu, tai yra tik stebuklinga kampanija, dėl kurios proteinai karaliauja dešimtmečius. Klausimas ne iš kur gauti jums reikalingų, bet iš kur gauti skaidulų. Niekada savo karjeroje nebuvau susidūręs su proteino trūkumu, niekada nemačiau asmens, kuriam jo trūktų. Nesu to matęs. Žmogaus pienas turi mažiausiai proteinų, lyginant su bet kita rūšim. Tai skystis sukurtas per milijonus metų evoliucijos. Juk tai tobuliausias maistas kūdikiam, tiesa? Tobulas maistas, turintis mažiausiai proteinų. Vadinasi, iš kiek proteinų mažiau nei kur nors kitur. Pavyzdžiui, mažiau nei žiurkės ar beždžionės piene. Tikrai? Asilo, bet kokiam kitam. Girdite, kaip kultūristai kalba, kad jiems reikia vištienos ar žuvies, kad būtų stiprus, jog augtų raumenis. Tai nesąmonė. Didžiausiai stipriausi planetos gyvūnai yra žolėdžiai. Didžiausiai ir stipriausiai yra žolėdžiai. Kalbant apie žmonės valgančius mėsą ar pakeičiančius mitybą, paremta dieta visada yra sėkmė. Vitaminų pasisavinimas padidėja. Jų mityba dramatiškai pasikeičia. Ir tie patys žmonės gali pradėti svarstyti, ar gausiu pakankamai man reikiamų medžiagų valgydamas daržoves. Esmė ta, kad negausite pakankamai reikalingų medžiagų valgydami mėsą, bet tikrai gausite pakankamai su daržovėm. Vidutinio sudėjimo vyrui, kaip aš, reikia maždaug 65 gramų proteinų per dieną, daugiausiai. Tikriausiai man užtektų 30 ar 40. Mityba, kurią sudaro daug proteino, iššaukia diabetą, širdies ligas, vėžį. Iššaukia ligas, kurias kasdien gydau. Bet tai prieštarauja tam, kas sakoma apie daug proteinų turinčią mitybą. Maistas, kurį valgote jūsų žarnose, gyvenančios bakterijos gamybą. O kasdieną valgote gyvūnų mėsą, padidina bakterijos kiekį, kurį vartoja karnitiną. Ir tos bakterijos karnitiną pavers į ląsteles vadinamas trimelatinu. Jūsų kepenis tai pavers į trimelatininos oksidą. O tai yra dovana iš pragaro. Tos ląstelės cholesterolį perneš prie arterijų senelių. Ir žmonės, besimaitinantis mėsa, kaups tas apnašas. Jie gali netekti svorio, tai maitindamės ir tai gerai, bet kas gi vyksta arterijose, draugai? Kas vyksta, kai apnašų daugėja? Ogi tie žmonės miršta sporto salėje, būdami 29. Jis buvo liesas ir gerai atrodė. Bet kur dingo cholesterolis? Prilipo prie arterijų. Taigi, tie kultūristai veda save prie užsikimšusių arterijų, storosios žarnos, vėžio, autoimuninių ligų epidemijos. Ir tai nėra sveika mityba. Mes nesame mėsėdis beždžionės. Artimiausias žmogaus giminaitis yra šimpanzė, kuris 97% savo kalorijų gauna iš augalų, lygusių 3 daugiausiai iš vabzdžių. Lyginant anatomiją, visaėdžiai tokie kaip plakiai ir mėsa yra augalas su augalėdžiais pirmtakais, kurie daugiausiai ėda augalus. Skirtumas matomas gana aiškiai.
Augalėdžiai turi plačius krūminis dantis, kai visoėdžių dantis yra kitokie, kad galėtų sukasti ir nuplėšti miestą. Augalėdžių žandikauliai yra juda pirmyn ir šonus, visoėdžių ne. Visaėdžiai turi daug stipresnio poveikio skrandžio rūgštumai, kai virškinti silpnesnio stiprumo augalėdžių rūgštis. Augalėdžių žarnos 9 kartus ilgesnės už jų kūno ilgį lyginant su visaėdžiais. Taip yra, nes mėsa mažiau pusė žarnose, jei praėjęs praeis greičiau. Jei žmonės būtų visaėdžiai, mums reikėtų gerokai pakeisti fiziologiją. Bet mes atitinkame visus augalėdžių bruožus. Galime elgtis kaip visaėdžiai, bet anatomiškai esame augalėdžiai. Žmonės priešingai nei lokiai ir miškai, na tai, apima ir šunis, neturime mišrios anatomijos ir fiziologijos, kurią galima pamatyti tikrose visoėdžiuose, o tai reiškia, kad nesame jais. Žmonių iltis tapo gana mažos. Yra apvalios ir tiesą sakant veikia kaip papildomi kandžiai. Jos visiškai nenaudojant. Ir plėšint ką nors daugiau nei kad voką. Taigi, pagrindinė mintis apie iltis, reiškianti, kad turėtume valgyti mėsą, yra kvaila. Jis buvo teisus. Pasižiūrėjus savo iltis, kyla klausimas, kokį gyvūną iš tiesų galėčiau nužudyti ir suvalgyti. Vien tik mintis buvo šlykšti. Noriu pasakyti, kad visi mėgsta koktelius pagamintus iš vaisių ir daržovių. Bet jei sugalvotume įdėti žuvies ar gabalėlį jautinos į maišiklį, tokia mintis visiškai atstumanti. Visos lygos, apie kurias sužinau, kyla dėl mitybos, kurias mūsų kūnas nėra sutvertas. Kas nutiktų, jei pradėtume valgyti tai, kam sutvertas kūnas? Visiškai akivaizdu, kad galite sustabdyti ir pakeisti širdies lygų linkmę, valgydami augalinį maistą. Mokslas tai rodo ir mačiau savo pacientuose. Žmonės, kurie maitinasi augaliniu maistu, iš tiesų gali pakeisti širdies lygų trukmę. Tai reiškia, kad pašalina arterijų apnašas, nors buvo manoma, kad to negali būti. Mano patirtis ir tyrimai parodė, kad kai žmonės pradeda maitintis tik augaliniu maistu, jų cholesterolio kiekis per keletą dienų sumažėja. O jei padarytume kraujo tyrimą, po keletos savaičių pamatytume pokytį. Taip, tyrimo rezultatai po savaitės ar dviejų atrodys puikiai. Jūsų cholesterolis nukris, tiesą sakant, jei vartojat vaistus, gydytojas gali liepti nustoti juos gerti, kraujo spaudimą mažinančius, kad kraujo spaudimas nebūtų per žemas, nes spaudimo lygis labai geras. Šalutinis poveikis tas, kad nereikės vartot vaistų. Radikaliuose daktaro Eselstino tyrimuose apie pacientus kenčiančius nuo širdies ir kraujagyslių ligų 99,4 galėjo išvengti to, jei būtų valgę augalinį maistą. Nes tai yra ne tik širdies liga, tai ir hipertenzija, diabetas, insultas, širdies smūgiai, keletas autoimuninių ligų. Vilkligė, astma, gastroezografinis sutrikimas, noriu pasakyti daugybę jų. Net reumatoidinis artritas, tai būna tiesiog dramatiška, kai pamatytas vargšės sielos, kurios visiškai suluošintos. Nuo reumatoidinio artrito pradeda valgyti žolės ir nustoja vartot vaistus. Norėjau susisiekti su Jane Chapman, kuri kentėjo nuo sunkaus osteoartrito ir negalėjau patikėti to, ką pamačiau po kelių savaičių. Pakeistos mitybos. Kaip nuostabu jūs matyti. Žinau, tik po keletą savaičių. Žinau, vaikščiau su vaikštyne. Oro uoste reikėdavo invalido vežimėlio. O dabar vaikštinėjau gatvėje ir mėgaujuosi gaiviu oru ir saule. Reikėjo dviejų savaičių nustoti gerti vaistus ir pradėti jaustis iš kūno, dingstantį uždegimą, dėl ko judėti tapo lengviau. Pradėjau greitai sveikti, tik suteikdama kūnui to, ko jam reikia. Kai gydite ligas vaistais, geriate vaistus nuo cholesterolio, skirtingus vaistus dėl aukšto kraujospūdžio, skirtingus vaistus dėl diabeto, bet su mityba, su augaliniu maistu paremta visa tai, nurungite visas tas ligas. Tokia mityba ima pirmyn už mūsų sveikatą. Be to, kad atsikratytume širdies ligų, Jungtinėse valstijose sutaupytume 48 trilijonus dolerių. 3 kartus didesnė suma nei Jungtinių valstijų BVP. Nereikėtų visą laiką gyventi, gerti vaistų nuo aukšto kraujospūdžio ir amžinai sirgti. O ką galėtumėt padaryti, tai suteikti šansą kūnui pačiam save išsigydyti. Paėmėme daugiau kaip 150 pacientų turinčių aukštą kraujospūdį ir visi jie sumažino jį. Kraujo spaudimą tiek, kad nereikėtų vartoti medikamentų. Tokie uždegiminiai žarnų lygai kaip krono lyga sumažinti geriausiai pasiekimai buvo maitinantis augaliniu maistu paremta dieta, taip pat ir skeletiniai skleroziai. Geriausiai rezultatai kada nors pasiekti augaliniu maistu paremta dieta lyginant su operacijom ir kitokia intervencija. Galite pastebėti, kad mažinant gyvulininkystės kilmės
maistą, žmonės gyvena ilgiau, mažiau serga širdies ligom ir vėžiu. Taip pat diabeto. Tiesą sakant, galite paimti žmogų ir padėti ant petrilėkštės, o tada užlašinti tų, kurie jo valgo, ir gauti maždaug 72% prostatos. Vėžio ląstelių augimo slopinimą atliekant tyrimus. Jie nori pamėginti tai padaryti su krūties vėžiu sergančiais. Ir pažiūrėti, ką gali padaryti. Tik po 2 savaičių kūnai išsivalo. Užlašini jų kraujo ant vėžio ląstelių ir visas mėgintuvėlis išvalomas. Tai tik po 2 savaičių sveiko maitinimosi. O tai iškelia klausimą, kokį kraują norim turėti. Ilgą laiką dirbau pramonės sistemų inžinerijoje, kol nesusirgau skydliaukės vėžiu. Ir nuo tada viskas pasikeitė. Nusprendžiau, kad noriu išmėginti alternatyvius būdus ir gydymą vietoje skydliaukės šalinimo. Operacijas, kas būtų reiškia, vaistų vartojimą, aš to nenorėjau. Tiesiog pradėjau skaityti, kaip augalinių maistų paremta dieta gali išgydyti kūną ir padėjo daugelį žmonių. Taigi, nedelsiant, pakeičiau mitybą ir pradėjau valgyti augalinį maistą. Po metų vėžio visiškai nebebuvo. Skydliaukės mažiau iki normalaus dydžio. Ir buvau visiškai atsikračiusi to. To buvo sunku patikėti. Argi galėtų tik nuo sveikesnės mitybos, pavyzdžiui, vartojant mažiau cukraus? Pasirodo, kad gydytojas Walteris Kemneris iš Dioko 40-aisiais su ta dieta labiausiai žudančias ligas. O dieta, kurią jis naudojo, buvo griežtai paremta ne tik augalinio vaisto vartojimu, bet sudaryta iš baltųjų ryžių, vaisių ir cukraus. Jis atgrėžė diabetą, taip pat piktybinę hipertenziją, širdies ligas, diabeto komplikacijas, apakimą nuo diabeto. Trumpai tariant, tie žmonės pasmerkti mirčiai nuėjo pasi ir turėjo valgyti cukrų. Žinote, dieta siaubinga, bet buvo paremta tikrai augaliniu maistu. Jei tai buvo atlikta 40-aisiais, kodėl to nežino visi daktarai? Maisto galios medicinos mokykloje mūsų nemoko. Niekas nemokė, kad mitybos pokyčiai yra bene galingiausias dalykas, galintis pakeisti mūsų likimą. Tai koziris mūsų genetikai. Kodėl jums to nepasako gydytojas? Keista, kad jūsų gydytojas niekada nesakė. Tiesą sakant, net yra sąrašas gydytojams išklausyti 7 valandų mokymus apie mitybą, kas keletą metų, kad neatsiliktų. O kas tam paprieštaravo? Kalifornijos medicinos asociacija, ne šeimos gydytojai, chirurgai, pagrindinės medikų grupės tam prieštaravo. 7 valandos yra labai daug. Net jei tai turi būti kas keletą metų. Taigi yra ne tik, kad neutralus, bet iš tiesų prieštarauja kursams apie mitybą. Ironiška, kad kai kurie žmonės ateina ir galvoja, kad gydytojai žino kažką apie mitybą, paaiškėja, kad jie nebuvo pakankamai apie tai apmokyti. Kodėl apie tai nepaklausiu dietologų, kurių specifikacija būtent mityba? Pasirodo, jog Amerikos mitybos ir dietos asociacija platina informaciją, kurią sudarė patys pramonininkai. Pramonės moka $20,000 už straipsnį ir aiškiai užima vietą jų rašytumus. Taigi apie kiaušinius galite sužinėti, apie ėrieną iš ėrienos pramonės. Tai tas pats, kas žinoti apie rūkymo naudą iš tabako pramonės. Kai žmonės valgo mėsą, manau, tai šiek tiek prilyginama rūkymui. Tai tarsi rusiška ruletė. Gal ir nesusirgsiu diabetu, bet šansai susirgti yra 1 iš 3. Galite nesusirgti vėžiu, bet šansai, jeigu esate vyras, yra 1 iš 2, moteris 1 iš 3. Šansai priaugti svorio 1 iš 3. Ne visa mityba, bet didžioji dalis. Geriausia, ką galite padaryti, išimti tas kulkas iš dėtuvės ir nerizikuoti savo sveikata. Tai reiškia nebevalgyti mėsos, o maitinti sveiku maistu. Atvykau True North, kad palengvinčiau savo astmą ir numečiau šiek tiek svorio. Tai neįtikėtina. Bet tik per 2 savaites pakeistos mitybos nebereikia gerti vaistų nuo astmos. Antidepresantų, vaistų nuo skausmo, vaistų širdžiai nieko, visai jokių vaistų. Ir tai tiesiog neįtikėtina. Geriau oksijodoną ir radvilį ir 800 mg motrino 3 kartus per dieną, kad tik pratemčiau visą dieną, nes stipriai kentėjau nuo skausmo. O dabar nieko. Nieko. 2 savaitės, 14 dienų. Taigi tų vaistų, kurių jau visiškai nebevartojat. Nevartoju nei vienų. Mane tai taip glumina, nes jau pas tiek daug skirtingų gydytojų. Ir išmėginau tiek daug skirtingų vaistų, kurie galėtų padėti mano astmai ir nieko. Ir buvau prikaustyta prie sofos paskutinius 10 mėnesių, negalėjau kvėpuoti, o per 2 savaites. Tai yra 14 dienų ir nebegeriu vaistų.
ir galiu kvepuoti, bei jaučiuosi gerai. Galiu vaikščioti. Mano gyvenimas pasikeitė, o reikėjo tik 2 savaičių. Maitinti savo augaliniu maistu. Neįtikėtina. Taip. Tai buvo neįtikėtina. Tikrai taip. Tai nustabu. Žinau. Jaučiuosi tokia palaiminta ir taip gera. Tokia laiminga. Galėdama tai daryti ir tikiuosi, tai bus pavyzdys kitiems žmonėms. Ir neperšu to daryti, nes visi patys laiko atėjus pradės taip elgtis. Mano laikas atėjo dabar. Tai neįtikėtina. Ačiū. Eimės istorija buvo tokia stipri, žinau, kad kai kuriems tik augalinio maisto valgymas atrodys kaip kraštutinumas. Manau, kad yra suvokimas, kad visko vartojant, saikingai yra gerai. Bet nematome, kad tai veiktų. Nėra tyrimų, kurie parodytų, jog saikingai valgydami mėsą ir kiaušinius, iš tikrųjų galite atsigręžti į širdies ligą ir pasveikti. Bet pažįstu žmonių, kurie gali būti susirgę. Nepanašu, kad mirti gali sukelti pūvančios mėsos trūkumas. Stipriai apdorotos gyvulių mėsos produktų trūkumas mityboje nebus susietas su jokiais faktoriais. Yra priežastis, kodėl jie jaučiasi blogai, bet priežastis bus ne ta. Taigi turiu žmonių pradėjusių pas mane ir sakančių. Mano gydytojas sako, jog tai dėl augalinių maistų paremtos dietos. Tuomet klausiu, ar gydytojas sakė, kad valgantis mėsą neturi skydliaukės? Kas yra mėsoje ir pieno produktuose, ko nebūtų galima gauti iš augalinio maisto? Cholesterolio, heterocoklino, amino, E. coli bakterijų. Žinote, apie tai pagalvosite, gyvulinės kilmės paremtoje mityboje nėra nieko, ko negalėtumėt gauti sveikesnių būdų kur nors kitur. Mano vienintelis vitaminas yra B12, kurio nėra augaluose, bet jo nerasime ir gyvūnuose. Jį gamina maži mikrobai apaugę žemėje. Dėl to, kad gyvename nesanitariniam sąlygom, B12 gautume nebent valgydami bakterijomis užkrėstą mėsą, vadinasi, turime jo gauti kažkur kitur. O sveikiausias, pigiausias ir saugiausias šaltinis yra vitamino B12 prisotintas maistas, arba B12 vitaminas, bet ne mėsos ar pieno produktai. O kaip žmonės sakantis, kad valgyti mėsą dėl kraujo ir geno? Pavyzdžiui, turiu valgyti mėsą, nes esu ožiaragis. Man reikia mėsos, nes mano kraujas A. Ta prasme, apie ką kalbot? Niekam nereikia jos valgyti. Joje nėra vitaminų, mineralių, maistinių medžiagų, kurių negalėtumėt gauti iš negyvulinės kilmės šaltinių. Per Valentino dieną nusprendžiau maitintis veganiškai ir visiškai atsisakyti mėsos. Niekada nemaniau, kad taip gali nutikti. Bet iš veganų girdėjau tiek daug sėkmingų istorijų. Taigi atsisakiau visų gyvulinės kilmės produktų. Netekau maždaug 13 kg, perpus sumažinau gerimus vaistus. Perpus sumažinau insulino kiekį. Ir dabar kilsiu link mėnulio. Žadu iš vis nustoti vartoti. Per paskutinę 6 savaites sulaukėm 3 anūkų. O mano šlykštų veidą jie matys, iki kol nebaigs mokyklos ir koledžo. Būsiu čia. Mano užduotis parodyti visiems, jog neprivalo kentėti ir nuo diabeto ir vėžio. Ir širdies ligų, nes kažkas jūsų šeimoje tuo sirgo ir dėl to, kad gydytojai sako, jog tai netiks. Sveikatą galite perimti į savo rankas ir pasiekti gerų rezultatų. Priežastis, kodėl esu tam įsipareigojusi, nes mano mačiutė sirgo diabeto. Ir aš nežinau to, ką dabar žinau apie kūno išgydymą. O jei būčiau žinojusi, jaučiu, kad ji būtų galėjusi gyventi bent 4 metų ilgiau. Taigi jos garbiai darau tai, ką darau. Nes galiu išgelbėti kieno nors kito močiutę. Tetą, dėdę ar tėvą. Taigi džiaugiuosi galėdama perduoti čia žinią. Egzistuoja įsitikinimas, kad augalinė dieta yra brangi. Visiškai ne. Tai galima padaryti labai nebrangiai. Perkant produktus jų auginimo sezono metu, perkant didelėm pakuotėm, taip galima sutaupyti daug pinigų. Galite sumažinti išlaidas. Apsisbrėkant nepirkdami mėsos ir pieno. Nes tai brangu. Mūsų 4 asmenų mitybos planas yra $25 asmeniui. Iš viso 20-64. 20-64, oho, tai jos maistas visai savaitė, tikrai? Elitiniai sportininkai veganiškai maitinasi ir greičiau gyja. Greitai atsigauna ir padidina savo gebėjimus.
Kol nebuvau veganas, galėdavau iškelti 140, kokius 5 kartus. Bet kai pradėjau veganiškai maitintis, galiu iškelti 180, 90 ar 20. Ir galvoju, dieve, man, tai nuostabu, su veganas ir išstumiu tiek. Tai jokinga. Ir kai tik tapau veganu, pradėjau nykti trendadientas. Dešinė ranka pradėjo grįžti jėgos. Aukštas kraujospūdis mažėjo. Negali būti stiprus ir mirti dėl neapdairumo. Tai nieko stipraus, tai silpnybė, tai tikra silpnybė. Nes išorėje atrodai didelis ir stiprus, bet tavo širdis šaukia pagalbos. Viduje miršti. Esu profesionalus parkūro sportininkas, 2 kartus laisvojo bėgimo čempionas. Visiškai neseniai patekau į komandą ir esu komandos Europoje. Po to, kai nugalėjom kovoje JAV prieš pasaulį. Tokiem, kaip mums reikia daug ko. Reikia tikrai didelės jėgos ir svorio. Buvau užsauginęs mazės, kurios man tikrai nereikėjo. Kai tapau veganu, netekau 9 kg. Tapau judresnis, našesnis ir turėjau daugiau ištvermės. Tiesiog daugiau to, ko anksčiau neturėjau. Mityba suteikė man stiprybės. Tai labai energingas būdas gyventi. Tai gali pagerinti tavo kaip atleto sugebėjimas. Mano manimu, esu 100% geresnis nei buvau. Atrakinu naują treniruočių puslapį. Esmė tame – sveika sporte. Įrodymai tame, kad nereikia valgyti mirusių gyvūnų, kad būtum stiprus. Sportuoti pradėjau, kai man buvo 47. Visus raumenis, kuriuos matot, užsiauginau, būdamas veganu. Ant kūno užsiauginau 7 kg raumenų. Valgymas augalinės kilmės produktus. Visi kūno skausmai tiesiog dingo. Nes nerijų uždegimus sukeliančių produktų. Rūgštinio maisto, kurį ir sudaro gyvulinės kilmės ropelai, gorilos ir visi kiti. Savo raumenis riega gauna iš augalų. Taip elgiuosi ir aš. Dėl banglinčio sporto keliauju po pasaulį. Ir visur turėjau galimybę maitintis veganiškai. Manau, kad jei ko nors nori, tuomet gali tai padaryti. Tiesiog nevyginu rasti pasiteisinimą. Jei būčiau anksčiau žinojusi veganiškos mitybos privalumus, būčiau taip dariusi. O dabar žinau, koks jausmas būti. Gyvenimas pagerėjo visapusiškai, tai pakeitus gyvenimo būdą. Geriau jaučiuosi, daugiau pasiekiu kaip sportininkas, geriau miego, su energingesnis su vaikais. Darbe labiau susikupiu, viskas daug geriau. Išsivalė mano odą. Taip gyvenu jau 9 metus. Galiu pasakyti tik tiek, kad jaučiuosi ir toliau jaučiuosi geriau nei kada nors anksčiau. Aš ir mano draugas Jasonas Lesteris priima iššūkį vadinamą epiniu penketu. Tai varžybos. 5 Havajų salose. Pradedama nuo 4 km atstumo, plaukimu, po to 180 dviračių, tada 42 bėgimas. Taigi patarėm tai 5 kartus, 5 skirtingose salose mažiau nei per savaitę. Turbūt buvot beveik mirę. Taip. Svarbiausias klausimas. Iš kur gavot reikiamą proteinų kiekį? Iš augalų. Kaip ir dauguma žmonių, ieškojau priežasčių nepakeisti mitybos, bet kai tai galiausiai padariau, pasijutau išlaisvintas. Per keletą dienų pajaučiau kraujo tekantį venose su nauju gyvybingumu. Per keletą savaičių pajaučiau pokyčius visam kūne. Ne tik, kad galėjau išgyventi su visiškai augaliniais produktais paremta dieta, bet klestėjau, jaučiausi nuostabiai. Bėgau 1 maratoną per 6 metus, kuriam ruošiausi pusę tiek laiko ir 2-3 minutėm pagerinau savo asmeninį rekordą. Mažiau nei po mėnesį dalyvau 1-ame epiniame penkete. Nors galėjau išsisukti, valgydama šiek tiek mėsos ir pieno produktų, ir nejausti poveikio sveikatai, bet tiesiog nebegalėjau paremti tos prasmės, kuri mano žiniomis kėlė tokias kančias bendruomenėms, šeimoms ir visai gyvybei planetai. Atsiveria visiškai naujas pasaulis, vėl jaučiausi pilnavertiškas, susilijęs su tikro žinojimu, kas iš tiesų yra sveikata. Ir ne kur baigiasi ir kur prasideda tikroji sveikata. Jei žmonės priimtų tik augaliniu maistu paremtą dietą, pamatytų asmeninius pokyčius savo sveikatoj. Taip pat ir nacionaliniu mastu. Ir šis pasaulis, kuriam gyvenam, būtų gilus. Ta prasme, šiandieną galite pasakyti, daugiau nebevalgysiu to. Tai galiu padaryti, kad ką nors pakeisčiau. Tai jums suteiks didesnį pasitenkinimą ir laimę, kai žinosite, jog nežalojate savo sveikatos kiekvieną kartą valgydami, jog neskatinate žiaurumo ir nežalojate žemės. Nenoriu, kad mano tikslai žalotų planetą dėl kitų dalykų. Dabar nesu silpnesnis, esu stipresnis. Tai yra viso to grožis, kaip apsisukat, kaip pasirenkat tuos geresnius dalykus. Tuomet sulaukit atlygio. Tyrimai parodė, kad galime ne tik išgyventi, bet galime klestėti. Jaučiu, kad tai yra puikus būdas gyventi. Nežalojant kitų gyvų būtybių, būti sveiku ir laimingu. Dievinu tai, tai puikus gyvenimas. Niekada nemaniau, jog būdamas tokio amžiaus jausiuos taip gerai. Tiesiog noriu, kad visi taip jaustųsi.
Jaučiuosi tarsi 20 metais, nors esu beveik 50. Niekas nėra geriau nei jaustis sveikam. Ir visgi pasirinkimai, kuriuos atliekame kiekvieną dieną, besirinkant maisto produktus, sudaro galimybę turėti tikrą sveikatą, optimalų sveikatingumą. Ne tik individualiai, bet kolektyviai. Kaip viena iš šios planetos rūšių. Negyvensim amžinai. Bet kol esam gyvi, galime gyventi gerai. O man, kaip daktarui, tai yra, ką nori matyti. Kur yra valia, ten yra būdas. Ir aš to tikiu. Tekstą vertė Griniukė. Redagavo Finefix. Įgarsino Dovidus. TRL komanda.